Labas vakaras, gerbėmiai žiūrovai, sveiki atvykę į Šiaulius. Šiandieną čia mūsų visų laukia BCF Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Sezoną po 11 taškų rinko Echodas, tačiau pagerėjo kiti rodikliai. Ta pati kova dėl kamuolių. Galbūt tą buvo galima nuspėti, užkabintas kamuolys Laurynui Biručiui. Po krepšių trūksta Šiauliams, nors tai yra komanda, kuri geriausiai kovoja dėl kamuolių. O čia Vytautas Parakauskas. Šeirininkai. Ir liko laisvas krašte Benas Medžianas, 3 taškai. Mavrokė palydys iš tolimo nuotolio, labai netikslus metimas, bet kamuolys lieka žaidime. Rokas Giedraitis baudžia dabar varžovus už tai, kad 12-1, dabar jau iš 15-3 yra įmetę Šiauliai. Treisas Petersonas bando atsakyti tuo pačiu ir daro sėkmingai. Tas treineris taip pat aikštelėje. Aišku, laisvas užduotis pasibaigiant kėlinių pelnyti taškus, bet čia kitas momentas. Daug klaidinančių dėsių, šiaip netaip susiekas su kamuoliu vilniečiai. Kitas Kreimeris iš tolimo nuotolio paskutinę sekundę. Bravo! O dabar šansas sekti šeimininkams net ir lyginti rezultatą. Užmetamas kamuolys Arminui Urbučiui, 2 taškai. Rimas Kurtinaitis. Tempto, kaip įmanoma, greičiau sugrįžti į gynybą. Matus Obesko, Laurynas Birutis rodo, kas šių namų šeimininkas. Greita skaičiai, kurie atitinka ir statistika sezone. Rokas Giedraitis įsibėgi, ten du žmonės prie jo iš viršaus. Rokas Giedraitis vieno aiškaus lyderio, tiek vienoje, tiek ir kitoje komandoje. Keli žaidėjai bando Lietuvos rytas iškovoja pergalę šiose rungtynėse. 22 pergalė, Laurynas Birutis, 84-74. Taigi rytas įsirašys jau 22 pergalę šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone ir toliau bus antras.